Žmonės dažnai skundžiasi likimu, tačiau nedaug kas supranta, kad per sunkumus ateina pačios svarbiausios gyvenimo pamokos ir didžiausias augimas. Sunkumai tai nėra bausmė, tai yra galimybė tapti stipresniu ir geresniu. Kiekvienas iš mūsų turime savo karmą, savo gyvenimo pamokas, kurias turime praeiti ir išmokti. Kiekvienas iššūkis mūsų gyvenime suteikia šansą parodyti, ką tu gali ir ant kiek tu esi stiprus. Ir tada, kai atrodo, kad daugiau nebegali, tai ženklas, kad viskas pradeda keistis. Ir baisu ne tada, kada sunku, o baisu, kada nebėra jėgų toliau kovoti. Problemas reikėtų vertinti ne kaip bausmę, bet kaip naują šansą pradėti viską iš naujo. Ir kai susidurime su kažkokiais stipriais iššūkiais, tai mes dažniausiai bijome ne pačių iššūkių, o to, kad mums nepavyks jų įveikti. Tačiau čia ir yra viso dalyko esmė. Mums skirta kelionė ir niekas kitas už mus to nenueis kelio. Ir kad tik tai mums reikia išspręsti tos iššūkius, išmokti tas pamokas ir eiti tolyn. Ir eiti į priekį netgi tada, kai tavęs niekas nepalaiko ir kai net nieko nėra šalia. Būk ištikimas savo tikslams, nes tik tai tavo ryžtas gali viską nugalėti ir svajones paversti tikrovę.